Gyvoji istorija. Labadiena, prie mikrofono žurnalistė Inga Berulienė. Šį kartą kalbėsime apie bibliofiliją. Poreikis kolekcionuoti retas išskirtines įmantriai įrištas knygas, kurios džiugintų savininko akį, atsirado maždaug 16 amžiuje. Esminis lūžis kolekcionuojant knygas įvyko 19 amžiuje. Iki šiol šis reiškinys, kas yra tikroji bibliofilija, interpretuojamas įvairiai. Cituoju vieną mintį, kuri priartina prie bibliofilijos esmės. Bibliofilas privalo turėti ne vien žinių, kurios būtinos įvertinant knygą ar teisingai pasirinkti kolekcionavimo kryptį, kuri labiausiai atitiktų jo interesus. Bibliofilui privalu turėti talentą ir intuiciją. Štai šie dalykai ir skiria tikrą bibliofilą nuo paprasto knygos mėgėjo. Kaip sako menotyrininkė, knygrišė Rūta Taukinaitytė Narbutienė. Bibliofilija tai šiaip yra gana senas reiškinys, jeigu taip žiūrėt pagal tiesioginę paprasčiausią reikšmę kaip meilė knygoms ir jų kaupimas, tai turbūt siekia viduramžius, bet pati knyga keitėsi per tos šimtmečius ir turbūt čia didelį įtaką turėjo 19 amžiui pramonės vystimasis, kada knygos pradėtos spausdinti rišti masiniu būdu, atsirado poreikis galbūt unikalioms vienetinėms knygoms ir tada jau ne tik senų ir įdomių knygų kaupimas atsirado, bet ir, sakykime, bibliofilinių leidinių leidyba ir naujas visiškai požiūris į knygos meną. Viduramžiais turėjęs 5 knygas jau galėjai garsėti kaip didelis bibliofilas. Kaip ši samprata keičiasi laikui bėgant? Kokius tikrųjų knygų kolekcionierių vardus žinome iš tarpukario ir kodėl lietuviška bibliofilija vis dar skiriasi nuo europinės tradicijos? Apie visą tai laidoje su menotyrininke Vilniaus knygrišių gildijos nare Rūta Taukinaitytė Narbutienė. Pokalbį pradedame nuo klausimo, kaip knygas komplektuotų profesionalas, jau turinti žinių ir gavęs neribotą kiekį pinigų. Dabar yra internetas, viskas yra matoma, kas kur dalyvauja, kas ką veikia, kokie meistrai pasaulyje, kaip dirba. Tu gali išsirinkti jam, nusiųsti tą savo leidinį, susitarti, jis tau ir iš atsiųsti ir tokiu būdu tu sukaupsi nuostabią kolekciją ir šio laikišką ir prašmatinę. Ta prasme, kaip investicija ateičiai, nes tie meistrai jau savo vardą jau pelnė, kaip sakant, darbais. Kitas būdas, jeigu nepasitiki savo skoniu, tu gali žiūrėti, praktiškai kiekvienoje šalyje vyksta tarptautinės parodos. Ir visur yra tie konkursai, laimėtojai, prizinės vietos, tu gali pas prizininkus užsisakinėti tas užsakymus, jeigu apsidraust, kad tai jau tikrai būtų geras daiktas. Ir tokiu, sakau, būdu sukaupti kolekciją, nes iš tikrųjų, kai yra renkamos vien tik senos knygos ir vien tik su Lietuva susiję, mes labai užsidarom tokiam siauram rate. O ką paliks šie laikai? Kokia bus šių dienų knygrišystė ir knygos menas, ką parodys? Tai vat, juk ir senieji tie visi kolekcionieriai kaupdavo ne tik senienas, bet tai, kas yra naujausio, kas yra jų laikmečio naujovė, pažanga ir atspindys. Taigi, koks požiūris į knygų kolekcionavimą yra susiformavęs Lietuvoje? Ką teko išgyventi knygų mėgėjams ir kaip nuo to keitėsi įprotis rinkti gražiausių knygų rinkinius? Apie tai, kas šiems reiškiniams turėjo esminės įtakos, svarsto menotyrininkė Rūta Taukinaitytė Narbutienė. Žmogaus poreikis turėti vienetinius unikalius daiktus, jis vis tiek išliko, nes toje masinėje gamyboje žmogus pasigėdo vis dėlto to unikalaus vienetinio su rankų prisilietimu gaminio, to skirtinumo ieškojimas atvedė prie būtent įvairių tokių knygos meno formų. Na tai ir buvo daroma pasirenkami, sakykime, įvairių sričių profesionalai ir dailininkai, ir knygrišiai, ir maketuotojai. Nu, visi, kas sukasi aplink knygą iš įvairių pozicijų, parenkami geriausi žmonės, dėl to buvo pradėti kviesti garsus tapytojai, iliustruoti tas knygas, ko atsirado taip vadinama dailininko knyga, kuri vėliau irgi skilo į įvairius žanrus ir porušius. Bet bibliofilija labiau sietina yra ne su knygos grožio, su knygos turiniu. Vis dėlto knygos pirmiausia yra kolekcionuojamos pagal turinį. Ir ypatingai Lietuvoje tai šitas yra labai stipru, nes praktiškai kaupti knygas arba jomis grožėtis, rinktis vien dėl grožio yra netgi nelabai padoru. Pirmiausia, turi būti svarbu turinys. Ir aš galvoju, aš labai daug tyrinėjau, kodėl taip yra. Praktiškai iš visų bibliofilų vienareikšmiai kryptis pas mus dominuoja, kad renkamos yra tik tai senos knygos ir tik tai susiję vienaip ar kitaip susiję su Lietuva. Su lietuvybė, su lietuvių kalba, su Lietuvos istorija, su Lietuvos, jo, viskas, kas susijęs su Lietuva, Lituanika,
Iš vienos pusės tai yra žinoma labai gerai, nes yra išsaugoma atmintis, yra sugražinamas paveldas, yra, na, sakykime, prižiūrimas, puoselėjimas ir saugomas, galbūt ir tyrinėjimas. Tačiau tai yra tik tai viena pusė knygos. Yra daugybė kitų būdų, kitų temų, kaip galima kolekcionuoti knygas. Ir, sakykime, tarpukariu, kad ir ta pati bibliofilų draugija 27 knygos mėgėjų, ten irgi buvo netolygus požiūris į knygrišystę, į knygos meną apskritai. Tai vieni, tarkim, tai vadino, kaip Vaižgantas sakydavo, tai yra ištaigaujantis pramogieriai, kad tikram lietuviui turi rūpėti knygos turinys, o ne grožis. Jeigu jau aš dabar tik tai darbui naudoju knygas, ar aš bibliofilas, ar ne. O tuo tarpu kitoje pusėje stovi, sakykime, toks kaip Vladas Daumantas. Jisai kaip tik daugiau kreipia dėmesį į knygos grožį ir paprastai visi, kurie pasakoja apie jo matytą biblioteką, visi pažymi, kad jo bibliotekoje būta labai daug gražių užsienietiškų, gražiai išleistų knygų ir labai gražiai įrištų. Tie rišimai buvo ir lietuvių meistrų, ir užsienio meistrų, bet jie buvo visi meniniai, labai kokybiški, kaip sako ten, su dviem, trim viršeliais, iš tikrųjų tai būna aplankalas, dėklas, dėžutė dar. Tai va tokių gražybių, ta prasme, būtų labai įdomu pamatyti vienoje vietoje pas lietuvių kolekcionierių. Bet kiek aš žinau, niekas daugiau tokio pobūdžio kolekcijos ir nekaupė. Ir tas pats Vladas Daumantas buvo vertinamas gan prieštaringai. Jis priklausė tai pačiai bibliofilų draugijai. Ir aš kaip paskaičiau visą tą jų archyvą, tai susidarė įspūdis, kad tas žmogus yra aferistas, žodžiu, sukčius visoks ten, jis buvo iždininkas, ten norėjo pasiskolinti draugijos pinigų, bet paskui gražino, paskui labai įsižeidė, kad ten tie kaltinimai, žodžiu, kad jis čia kažką nesąžiningai. Jis iš tikrųjų labai dėl savo kolekcijos sirgo, jis dėl to prasižengdavo. Jo, ir prasižengdavo ir savo kelyje daug ko atsisakė, ta prasme. Vladas Daumantas, iš tiesų tai Vladislovas Dzimidavičius, buvo pametęs galvą dėl savo kolekcijos, dėl jos atsisakė kunigystės, diplomatinio darbo, šeimos. Liudininkai, kalbantis apie jo biblioteką, mini ypač meniškas, Kaune neregėtas ir vietiniai akiai neįprastai prabangias, gerai įrištas knygas. Tai buvo tikras europinio mąstymo estetas, turintis gerą skonį ir skiriantis savo aplinkos stiliui daug dėmesio. Deja, ši asmenybė greičiau išskirtinumas, nes didesnė dalis tarpukario kolekcininkų didžiausia dėmesį skirdavo tik senai knygai ir jos turiniui. Sovietmečių bibliofilinė tradicija buvo tiesiog nukirsta, o knygos menui keliami visai kiti reikalavimai negu pasaulyje. Tai yra visiškai suprantama, tai ateina iš mūsų istorinės patirties, kadangi ir carinė okupacija, ir sovietinė okupacija labai mums pakenkė šio požiūriu. Iš vienos pusės tai buvo išnaikintas elitas, kuris ir sudaro pagrindą šitų kolekcionierių. Iš kitos pusės spaudos įvairūs draudimai, ir kalbos draudimas, ir vėliau tam tikro turinio draudimas, valstybingumo, religinių knygų. Visa tai, nu, kaip pasakyti, mus vedė prie, mes turėjom kitų problemų ir mes buvom susitelkę ties kitais reikalais ir buvo ne iki gražių knygų, kaip sakant. Ta galbūt šita istorinė patirtis mus pripratino prie tokių skurdžių, kuklių, kad būtinai lietuviška knygelė turi būti paprasta, mažytė, nešiojama, žodžiu, visiškai pigių medžiagų ir tokia, nu, ir visos tos vat, aplinkybės kultūrinės, ekonominės mums vat, įskiepė būtent tokį knygos supratimą. Šiuolaikinės meninės knygrišystės, be kurios neįsivaizduojama bibliofilinė knyga ištako siejamo su Prancūzija ir Anglija. Deja, tas europinės tendencijas Lietuvoje jautė nedaugelis. Kaip pastebi Rūta Taukinaitytė Narbutienė. Na tai labiausiai žinoma pasižymėjo prancūzai, jie pirmieji galbūt pradėjo tą modernizmą įvedę į šitą seną amatą. Ir pas juos atsirado tie autoriniai rišimai, kuomet yra vienetinis viršelis sukuriamas dailininko. Jie atlieka kažkoks labai geras meistras, kurių ten Paryžioje buvo daug. Visų pirma, galim paminėti, kad Paryžiuje apie 30 metus vien Paryžioje buvo 30 bibliofilų klubų. Tuo tarpu Vilniuje šitam Kaune įsisteigė tik tai vienas 30 metais. Dabar šiuo metu Lietuvoje yra 4, sakykime, bibliofilų klubai. Na, vien tik tie skaičiai parodo, kad ten tai buvo žymiai didesnis, masiškesnis reiškinys ir pačių knygų kiekiai ten yra dideli. Ir meistrų, ir užsakymų, ir kai tik tai pasirodydavo kažkokia naujovė, visi tie kolekcionieriai puldavo pas tą jau laimėtą.
planetoje užsakyti knygas ir išimus. Tai ten tas reiškinys buvo visai kitaip ir tiesą sakant, jeigu ne Lomsargio pavyzdys, man apskritai būtų sunku kalbėti, kad tai egzistuoja, kad tai yra meno rūšis, kad tai yra populiaru tam tikram rate, kad tai yra, turi savo testinę raidą. Iš tikrųjų, dvaruose yra dažnai Europoje kolekcijos, kuriuose tokių knygų yra tikrai labai daug ir kurios yra kaupiamas labai sąmoningai ir galvotai ir domintis, kas vyksta toje srityje. Bibliofiliniai knygai labai svarbu turinys, meninė vertė ir jos ryšimo būdas. Tarpukario Lietuvoje knygas ryšinėjo vienintelis profesionalas Tadas Lomsargis. 1938 metais baigęs dailiosios odos specialybę Prahos valstybinėje grafikos mokykloje. Pagrindinė dailininko kūrybos sritis buvo meninė knygryšystė. Ketvirtajame dešimtmetyje jis aptaisė apie 40 knygų. Tado Lomsargio sukurtiems knygų viršeliams būdinga lakoniška, racionali, neperkrauta kompozicija, kurios pobūdis atspindi literatūrinio kūrinio esmę. Tai vienintelis profesionalas baigęs mokslus užsienyje, pabrėžia Rūta Taukinaitytė Narbutienė. Lomsargis tai buvo tarpukario gyvenęs ir dirbęs knygryšys, tačiau jis yra ypatingas tuo, kad jis vienintelis baigė mokslus užsienyje būtent šio amato ir laikomas vieninteliu profesionalu. Tai iš tikrųjų labai jaučiasi pagal jo darbus, yra milžiniškas atotrukis nuo vietinių meistrų ir stilistinių ir techninių požiūrių, netgi medžiagas jisai siūsdavosi iš užsienio ir tai jau labai smarkiai keičia knygos išvaizdą. Šitokiu būdu jis atnešė galbūt europietišką tradiciją, būtent prancūziškos bibliofilijos, prancūziškos knygryšystės tradiciją. Jis yra toks pavyzdys, į kurį aš galiu remtis ir visada pateikti kaip pavyzdį, kad ir mus pasiekė tas tendencijas, tik tai labai tokiu siauru krašteliu ir per karą nutrūko. Knygos mėgėjas dažniausiai mato tik knygos tekstą, bet pati knyga tai kaip kūrinys, žodžio menas, jo likimas, materialus minties įsikūnijimas, mokslinė, kultūrinė ir materialinė vertybė, jos sukūrimo menas. Taip žvelgdami į Tado Lomsargio palikimą, turbūt turėtume daugiau dėmesio skirti ne tik jo sukauptai kolekcijai išsaugoti, bet ir jai pažinti, suvokti, kurgi slypi tikrosios knygos vertės. O iš tikrųjų, kokiu būdu tenka pažinti jo palikimą, jo tas knygas? Kai kas yra, tarkim, negrįžę iš pasaulinių parodų, yra New York'e, kiek žinau, likusios knygos, nes 39 metai prasidėjo sumaištis ir jos tiesiog negrįžo. Kai kas yra kai kuriuose bibliotekose ir Vilniaus universiteto, man atrodo, ir Čiurlionio galbūt muziejai. O kai kas dar buvo likę pas giminaičius, ilgą laiką nerado vietos. Kažkodėl man labai liūdna, kad niekam tarsi jų nereikėjo nei privačioms, nei viešoms kolekcijoms. Dėl Lomsargio knygų nieks neišsimušė, kaip sakant, dabar jos priklauso Kauno kolegijos bibliotekai ir aš manau, kad tai nėra ta vieta, kurios turėtų būti, nes tai yra tikrai labai vertingas, labai svarbus paveldas. Ir jis turėtų būti kitaip saugomas ir kitaip pateikiamas ir kitaip vertinamas. Bet aš manau, tas laikas galbūt ateis, nes sako, susidomėjimas jo knygom kyla. Matomai ateina laikas. Ir pati ta bibliofilija šiuo metu jinai irgi yra labai įvairi ir aš manau tokioj galbūt naujų virsmų ir formavimo stadijai. Mūsų bibliofilai šiuo metu labai yra skirtingi. Vieni ta bibliofilija žvelgia kaip į kolekcionavimą, kažkokį kaupimą, kažkokio tai vieneto rinkinio formavimą. Kiti galbūt žiūri iš mokslinės pusės, tyrinėja, studijuoja, kažkaip kitaip prie to prieina. Dar kiti tai žiūri kaip į azartinį žaidimą, dar kiti kaip į investiciją. Tačiau iš to išplaukia labai skirtingas santykis su knyga. Žinau, kad yra tokių, kurie, sakyčiau, netgi barbariškai su knygom elgesi, kurie renka vien tik titulinius lapus, kurie tas knygas laiko kažkur dėžėse rusiuose paskui nusipirkė, kurie patys bando restauruoti ar net sendinti lapus. Tai žodžiu, čia toks elgesys yra visiškai nepriimtinas ir su bibliofilija iš tikrųjų sunkiai suderinamas. Tai aš manau, dar jie patys turi irgi daug ko išmokti ir daug ką atrasti šitoj srity ir daug ką galbūt sau pažinti, kad galima įvairiai labai žvelgti tą sritį ir įvairius dalykus rinktis. Apie istorinį kultūrinį palikimą esantį šalia mūsų. Kodėl tai galėtų būti svarbu ir įdomu? Laidoje Gyvoji istorija.
Šiandieninės Lietuvos asmeninių bibliotekų kontekste išskirtinis reiškinys – dailininko Kazio Varnelio kolekcija. Jo kolekcijoje nemažai 16-18 amžiaus knygų originalų. Dauguma jų ryškus knygos meno pavyzdžiai. Senųjų knygų grožis bibliofilinės knygos objektas. 19-20 amžiaus bibliofilinių knygų Kazio Varnelio kolekcijoje sukaupta daugiausia. Minėtos knygos su garsių Anglijos knygos iliustratorių iliustracijomis. Deja, kaip pastebi Rūta Taukinaitytė Narbutėnė, knygoms ir išti, net šis iškilus kolekcininkas vis dėlto neskyrė daug dėmesio. Man buvo įdomu, kadangi aš jau, kaip supratau, nei viešuosiuose, nei privačiuose rinkiniuose tų modernizmo, sakykim, tų autorinių darbų aš nerasiu. Galvojau, galbūt pas Varnelį, tai buvo mano paskutinė viltis, galbūt ten ką nors rasiu. Ir ten rašiau straipsnį, rengiau pranešimą ir turėjau progą pasigilinti, apžiūrėti jo rinkinius. Ir iš tikrųjų mane nustebino ir nuliūdino, kad ir tos prancūziškos knygrišystės ten praktiškai nėra. Pas iš tikrųjų yra daug labai gerų bibliofilinių knygų, labai vertingų leidinių ir gražių knygų. Ir jis iš tikrųjų labai skiria dėmesį, kad knyga būtų geros būklės, kad knyga, jeigu joje yra ekslibriai ar įrašai jam, tai jau irgi yra vertybė. Na, tokius irgi išskirtinius egzempliorius, kurie kažkam priklausė, kurie turi savo istoriją galbūt. Bet ir išimo požiūriu, ten akivaizdžiai visiškai nėra skirta dėmesį. Pas jį yra daug knygų, kurios yra neįrištos. Kaip prancūziškoje tradicijoje yra būdavo leidžiamas tie bibliofiliniai leidiniai neįrišti, tai pas jį tokių knygų daug ir jis tą neįrištą, tą vadinamą popierinį viršelį saugojo kaip autentišką spaustuvinį viršelį. Iš tikrųjų tai yra tiesiog neįrišta knyga. Kitas dalykas iš to, kas yra pas jį vertingo ir iš tų knygų. Daugiausia dominuoja angliškos tradicijos, Amerikos ir Anglijos knygrišių darbai, o pas juos dominavo praktiškai iki pat 20 amžiaus vidurio. Senųjų stilių kopijavimas. Tai buvo knygos atliekamos rankomis, bet jos buvo atliekamos masiniu būdu, kelias 10 egzempliorių, 100 egzempliorių tokiu pačiu viršeliu, nors ir rankomis ir labai meistriškai padaryta, senovinėm technikom, odom, auksavimu, viskas ten gražu, bet meniniu požiūriu tai buvo tiesiog praeities stilių kartojimas ir ta tradicija pas juos labai ryškiai iki šiol yra išlikus. Toks polinkis, toks klasikinis, tradicinis, konservatyvus požiūris. Ir nuo prancūzų jie va tuo labai stipriai skiriasi ir pas Varnelį būtent tie angliški klasikiniai dominuoja ir aš pajutau, kad jisai pats būdamas modernios tapybos atstovas, jisai vis dėlto kaip bibliofilas labiau vertino senovinės knygos įvaizdį. Kažkas yra pasakęs, kad gerų bibliofilų kur kas mažiau nei talentingų rašytojų ar dailininkų. Tikras bibliofilas – tai genijus. Apie vieną tokių darius įtaką atskiram knygrišystės stiliaus sukūrimui Europoje pasakoja Rūta Taukinaitytė Narbutėnė. Prancūzas Žakas Duse, kuris tarpukariu irgi rinko knygas ir jo biblioteka garsėjo Paryžiuje, tai jisai savo bibliotekai ir namą pastatė atskirą ir bibliotekininką samdė, kuris ten prižiūrėjo, tvarkė katalogus ir viską. Konsultavosi su garsiausiais tuo metu, keturiais garsiausiais tuo metu rašytojais, ką rinkti. Ne pats savo nuožiūrą aš čia vienas viską suprantu, bet jisai konsultavosi su profesionalais, su ekspertais, su tikrais savo srities profais, kaip sakant, ir nieko nedarė vienas ir štai surinkęs puikią kolekciją tų tekstų, netgi rankraščių to metų rašytojų. Jisai norėjo suderinti Art Deco architektūrą su tais kūriniais, todėl sako bibliotekininkė, eik suras man tokį knygrišį, kuris padarytų tokius šiuolaikinius įrišimus, kurie derintųsi prie mano vat, naujos architektūros ir būtų tokia, kokios dar nieks nedarė. Ta bibliotekininkė iš tikrųjų vaikščio ieškojo, nerado tokio knygrišio ir sako, nu, nėra tokių. Ir jis paskui tiesiog visiškai atsitiktinai paėmė žmogų, kuris nebuvo knygrišys, buvo dailininkas ir jam užsakė sukurti viršelius ir iš tikrųjų tokiu būdu tiesiog nuo vieno žmogaus prasidėjo Art Deco judėjimas meninį knygrišystėje atsirado. Nuo ko paskui visi pradėjo kopijuoti meistrai, nes tiesiog nebuvo kitos išeities. Tai buvo tokia radikali modernizmo forma, kad, kaip sako, nebežinojo kiti meistrai, kaip dirbti jo neimituojant. Jeigu tu nori konkuruoti, su jie turi kažką panašaus kurti. Ir nuo to viskas prasidėjo, bet tai va buvo būtent bibliofilo įtaka, kad jis paskatino, jis ieškojo, kad tai būtų kažkas nauja, kad tai būtų šiuolaikiška, kad tai būtų iš čia ir dabar. Čia
keičiasi knygos formos, šis laikotarpis kelia daug klausimų ir bibliofilus verčia žengti kartu su laiku. Gyvenimas reikalauja atsakymų, o kas toliau? Profesionalai, skatinantys ugdyti visapusišką supratimą apie knygą, laukia edukacinės iniciatyvos ir iš bibliotekų. Apie tai, su kokiais knygų gražinimo užsakovais tenka susidurti, kaip knygrišiai pasakoja Ruta Taukinaitytė Narbutienė. Tai vairiai, mes jeigu pagal užsakymus, tai dažniausiai tenka būtent senas knygas taisyti arba restauruoti. Labai retai, bet pasitaiko, na, kai duoda naują knygą ir tavęs neriboja, tai iš principo jau kaip ir meninį ryšimą gali daryti. Bet pagrindė meninį ryšimą, jo, mes darom daugiausia parodoms ir, kaip sakant, parodyti savo galimybės, ką mes mokam, kiek mes galim, kiek mes norim, kaip mes matom. Šiuo metu tai yra, jo, iš tikrųjų, jeigu anksčiau paskata būdavo bibliofilų užsakymai knygrišystėje vystytis, dabar didelė iniciatyva pareina iš paties knygrišio, kiek jis nori, kiek jis gali daryti ir rodytis ir daugiau. Tai yra tokia, na, laisva kūryba. Gerai, jeigu paskui atsiranda kas nuperka, susidomi galbūt. Bet kalbant apie bibliofiliją, tai aš manau, čia ne tik tų privačių bibliofilų reikalas, vis dėlto pavyzdį mano galbūt ir viešosios bibliotekos galėtų rodyti. Nes lygiai taip pat nėra nei specialiai sąmoningai formuojamų rinkinių atsižvelgiant į ryšimą. Nėra, kad bibliotekos išleistų savo gražiausių, įdomiausių ryšimų katalogą, pavyzdžiui, rengtų parodas tą temą, ką turi savo rinkiniuose. Pagaliau aprašuose skirti daugiau dėmesio ne tik medžiagoms, bet ir prašymui to ryšimo. Na, tokių daug niuansų, iš ko galbūt tie bibliofilai imtų pavyzdį, stebėdami viešojo biblioteko elgesį su šitas rytim, galėtų kartoti. Šiandien laidoje kalbėjome su menotyrininke Vilniaus knygrišių gildijos nare Ruta Taukinaitytė Narbutienė. Beje, ji šiuo metu rašo knygą, kurioje bus papasakota knygų įrišų kultūra Lietuvoje, akcentuojant tarpukario metu susiklošiusias tradicijas. Gal surinktos žinios palengvins knygų kolekcininkų bibliofilų rinkinių komplektavimo darbus, kad iš tiesų kaupiamos kolekcijos būtų vertingos ir turinčios išliekamąją vertę. Laidą rengė Inga Berulienė, garso režisierė Lina Dainienė, laidą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Sudie susitiksime vėl kitą savaitę.